Na, brangioji šeimyną, sveiki, tikiuosi, kad jūs gyvenate gerai. Šiandieną aš norėčiau su jumis pasikalbėti apie darbus ir taip pat, jeigu jūs blogai jaučiatės, kas susijęs su jūsų darbu arba su tai, ką jūs gyvenime esate pasiekę ir jūs galvojate, kad gal galėjote pasiekti daugiau. Kurie pirmą kartą apsilanko, sveiki, mano vardas Renata, man labai patinka tapingas, aš apie tai nelabai daug kalbu, bet man labai patinka tapingas, meditacija, mes su vyru ir su vaiku gyvename Tailande, Patajoje, mes gyvenome prieš tai Dubajui, Honkonge ir taip pat mūsų sūnus yra iš Honkongo, mes jį įsivaikinome. Atsiprašau, nosis labai užsikimšus, nes aš turiu sinusitą, nežinau kur čia taip kalbu, daug kodėl tiek daug kalbu. Aš norėjau šiandieną padaryti tapingų video apie tėvus, kurie kelia ranką prieš vaikus. Bet aš nusprendžiau to nedaryti, kadangi pastebėjau, jog viena panelė uždavė labai gerą klausimą mano paskutinėme video ir aš noriu atsakyti ją į šį klausimą, nes galvoju, šis klausimas bus labai aktualus. Gerai, pradedame. Jos vardas yra Inga. Sako, kažkada jai nemaišau, tu minėjai, kad esi dirbusi valytoje, nors turiu išsilavinimą, bet aš dėl savo sveikatos problemų svarstau apie valytojos darbą, nepilnai darbo dienai. Kokia tavo patirtis, jei esi dirbusi šį darbą? Daug žmonių mane atkalbinėja nuo to ir taip toliau. Atseit negerbs tavęs niekas, jei dirbsi tokį darbą, bus labai sunku, nes darbe niekas nesiskaito su valytojom. Blemba, kaip mane tokie draugai nervuoja. Nu, žinok tikrai. Atsiprašau, bet tai nėra tavo draugai. Ką jie nusišneka? Užpikau net. Aš dirbau valytoje, aš dirbau Airijoje, dirbau Anglijoje. Aš dirbau burgerių parduotuvėj. Dirbau aš tikrai labai prastus darbus. Prastus, nu tokius jau žemesnius, sakyčiau. Nu, taip pat dirbau, kas susiję aukštesnių lygių. Pavyzdžiui, gyvenau Dubajui, dirbau Emiratų oro linijose. Tai atrodo, kad skrendi pirmą klasę, biznio klasę, žmonėm duodi maistą, šypsaisi šampaną pilstai. Taip pat aš esu dirbusi burgerio parduotuvėje Anglijoje. Taip pat aš esu hotdogus dariusi, valytoje dirbusi. Ir kiekvienas darbas yra darbas. Ir aš suprantu, kas susijęs su gėdinimusi, nes yra, man atrodo, toksai normalus dalykas, kad galvoju, man yra tiek ir tiek metų ir aš esu to ir to nepasiekusi arba nepasiekęs. Aš suprantu, ką tu nori tuo pasakyti, nes aš taip elgiausi, kada buvau labai jauna ir kada neturėjau patirties. Na ir taip pat, kada aš nebuvau apskaidžiusi, gal daugiau aplankiusi kitokių vietų, pasaulio vietų ir kažkaip savimi nelabai pasitikėjau. Bet aš galiu pasakyti, kad tikrai, spjauk į tokius draugus, pirmas dalykas, antras, nesigėdink. Kiekvienas darbas yra vertas dėmesio. Kiekvienas darbas, tu gali būti pasitempus, pasipuošus, pasiruošus ir nebūtinai tau reikia tą daryti, bet aš kada dirbau valytoje ir aš nagus nusilakuodavau ir aš pasidažydavau ir aš pasikvėpindavau ir aš galvodavau ir žinojau, kad aš esu pilnavertis žmogus, lygiai taip pat kaip ir visi kiti. Mano mama amžinatilsį pardavinėjau kojines, apatinį trikotažą turguje ir žinoma, kad aš buvau jauna ir paauglė, man buvo labai gėda, nes aš mane koininę vadino, trusikinę vadino, visokių tokių nesąmonių. Bet aš kada užaugo, aš supratau, kad kiekvienas darbas turi būti gerbiamas. Ypač kaip tu elgiesi, kada tu darbą darai ir kad, pavyzdžiui, žmonės paklausė, kur tu dirbi. Aš suprantu, kad gal gėda atsakyti, ai, aš dirbu čia valytoje tenais, o tai ką, tu neturi jokio išsilavinimo. Žmonės visada bando tai pasakyti, o mes bandom kažkaip jiems taip, atsiprašau nosis kaip užsikimšus, o mes bandome kažkaip atsiprašinėti vos ne, oi ne, tai tu nesupranti, dėl to aš dirbu tokį darbą, nes man nereikia nei tokių draugų blemba, nei atsiprašinėjimų, nei nieko. Gyven kaip tu nori, daryk kaip tu nori. Tai nėra draugai. Jeigu aš turėčiau tokią draugę arba tokį draugą, kuris man sakytų, kad mano darbas yra negeras ir kažkas ne to, ir pavyzdžiui, žmonės šaipysis, niekas nieko nesišaipys, tai tu esi iš tų žmonių tikriausiai, kur šaipaisi, dėl to tu taip ir sakai. O niekas šį nieko nesišaipų. O jeigu šaiposi, tai va gerai jiems tada. Aš suprantu, pilnai suprantu, ką tavo draugai tuo nori pasakyti. Ir kaip tu jautiesi, aš suprantu. Ir kartais tam burbule mes gyvename ir yra labai labai sunku iš jo išlipti, nes mes matome viską tokį fake gyvenimą internete labai dažnai ir mes net nežinome, kas realybė ir kas fake'as. Žmonės bando įrodinėti, bando saskintis, bando
užsidėti makiažą ryte ir sakyti, kad aš atsikėliau taip, tokia natūrali, tokia graži. Žmonės nežino, kurie santykiai yra tikri, o kurie suvaidinti. Aš pažįstu nemažai žmonių, kur vaidina internete, Instagram'e, kad jų santykiai yra idealūs, bet aš žinau ir jie žino, kad aš žinau ir mes esame bendravę kartu su tam moterim, su to moterim ir sako, kad tikrai namai nėra tokie, kokius rodo internete. Va dėl to yra ir sunku žmonėm atsirinkti, kas tikroviai, kas ne. Tai valytojas darbas, kažkas netokių. Aš patarčiau, daryk tai, kas tau padės gyvenime. Ir pavyzdžiui, jeigu taip apskritai pasakius, kuomet aš dirbau tokį darbą, kaip valytojas darbą, ne, ar burgerinį darbą, ir jausdavausi, kad aš pavyzdžiui, gal taip į mane nekaip žiūri, arba, nu, tokių dalykų nebūdavo, žinok, ne. Aš kažkaip, jeigu nesijausdavau gerai savyje, matydavau tas gražias moteris praeinančias, tikrai jau pasikvėpinusius ir plaukus pasidarė ir nagus nusilakavę viskas, aš kažkaip pastebėjau savyje, jeigu aš save iš ryto pasiruošdavau gražiau, pati savo gražiau atrodydavau, o ne kaip valytoja. Atsiprašau, kažką gal įžeisiu, neįžeisiu, nežinau. Bet viskas priklauso nuo vidaus, kaip jūs jaučiatės viduje. Ir jeigu jūs sau patinkate, jeigu sau patinki, tada ir išorė gražesnė atrodo. Ir taip yra teisybė. Pavyzdžiui, kiekvieną rytą atsikeliu, netgi dabar, niekas manęs nemato, o mes su Simonu tik tais pasidažau, pasikvėpinu, pasitempiu. Rūbai, kad būtų tvarkingi, namai, kad būtų tvarkingi. Kodėl? Kad aš jaučiausi, jog aš gyvenu, o ne tik egzistuoju. Lygiai taip pat buvau, kas susijęs su valytojos darbu arba burgeriu. Aš visada kažkaip aptarnaudavau tuos, kurie būdavo ojojoj, ane? Labai jau pasikėlė, kai kurie būdavo žmonės ateinau. Žinau, burgeriniai tai daug nepasikelsiu, bet žinokit, Anglijoje būdavo visko. Nes kur burgerių parduotuvė buvo pastatyta prie stovėjimo aikštelės. Tai žmonės važiuodami į darbą, eidami į savo mašiną arba iš mašinos, kažkaip užlėkdavo gal kavos pasiimti, gal hotdogo, gal arbatos. Ir kažkaip būdavo visko, būdavo tų žmonių, kurie tikrai atrodo gal pasikėlę truputėlį. Ir taip pat, kada valytoje dirbau. Aš valytoje dirbau Airijoje, labai labai prestižiniame prekybos centre ir parduotuvėse, kur viskas buvo labai brangu. Tai aš žinau, žmonės būdavo išlėję kažką, o tau reikia bėgti kartu, ne, su šepečiu. Ir aš žinau, kaip tu jautiesi, nes ta baimė, kad žmonės į tave nekaip žiūrės. Bandyk ant savęs dirbti ir prisiminti, kad tokių momentų, kad nelabai kaip jausiesi, tu jų negali išvengti. Žmonės sako, pasitikėk savim, būk pasitempus visada. Nu, kartais to neišeina, kartais tas nesigauna. Kad ir kaip bebūtų, tu esi žmogus ir tu turi jausmus. Ir kai kurie sako, tu nekreip dėmesio visai kitus. Nu, tokių dalykų nelabai ir yra. Negali visiškai eiti į gyvenimą negalvodama apie nieką, tik apie save. Taip nebūna, nes kažkaip mes esame žmonės visada kažkaip pritraukiame ir visada pastebime tai, ką žinoma ir kiti žmonės turi ir kaip jie elgiasi. Dirbk ant savęs, dirbk ant savo sveikatos, ant gerų maistų, dirbk ant miego, dirbk ant savo vidinio balanso. Tas yra labai svarbu. Nesvarbu, kokį darbą dirbsi, nesvarbu, nu žinoma, kai kurie darbai, jeigu užsidedi gal fainą drabužį arba uniformą, kuri, pavyzdžiui, emiratų uniformą, kaip kuomet užsidėdavo, aš jausdavausi tokia atsigavusi, pasitempusi. Nu, žinoma, kaip užsidėdi valytojos uniformą, yra visiškai kitoks mentalitetas. Bet yra labai svarbu prisiminti, kad save reikia prisižiūrėti, nesvarbu, kokiame darbe dirbi. Ar tu dirbi valytoje, ar tu dirbi emiratų oro linijoje, ar tu dirbi, nu, gal kokioje kitokioje įstaigoje. Prisimink, kad tu esi pats svarbiausias žmogus. Ir bus žmonių, kurie bandys, nu, kurie bandys įgelti, bandys gal pasijuokti. Ypač mažesniuose miesteliuose, ypač vietose, gal, aš sakyčiau, nu, gal Lietuvoje, kur mažame miestelyje. Bet labai, ne, gali būti bet kur, ne tik tais Lietuvoje. Bet labai svarbu prisižiūrėti save. Daryk tapingą, blemba, kaip man padeda tapingas. Išvalai tas neigiamas emocijas, tas tokius kredulius viduje, tikrai snarglius, aš sakau. Išsivalai juos, išsiurbi iš savęs, ištrauki, išpurški.
aš taip jaučiuosi, taip griežtai pasakius lietuviškai, taip. Jautiesi švari, jautiesi, kad tą blogą energiją, tuos krešulius visokius, blemba, kaip pasakiau, net širdį suskaudėjau, išstumi iš savo, iš savo sistemos. Ir pas, lygiai taip pat, kaip atsikeli ryte, ne? Vaikeli, tik tais muzika užsidėjai, šoki, baisi merga, atsidarėjai langus, atsidarėjai užuolaidas, viskas taip oras, vėjas. Namai gražūs, namai tvarkingi, gražūs neturi būti tvarkingi, jau galite tai padaryti. Tvarkingi, viskas išplauta, nu taip sudėliota, ta muzika groja, tas tokia energija, ne, toksai balansas. Jautiesi, kad uf, kaip fainai, lygiai taip pat fotapingu. Iš pradžių jautiesi apsunkęs, atrodo, nežinai, į kurią pusę bėgti, į kurią pusę lėgti, savimi nepasitiki, kažkaip tas toksai krešulys viduje. O kada pradedi daryti tapingą, viskas pakyla į viršų. Ir iš pradžių jautiesi šūdinai, atsiprašau pasakius. Tikrai jautiesi nekaip, nes viskas nervuoja ir jauti, kad visas tas emocijas, kadangi kartoji tai, kas tau yra. Kad, pavyzdžiui, aš blogai jaučiuosi, aš savim nepasitikiu. Iš mane žmonės tyčiuosi, tai tuo žodžiu sakai, nes juos reikia pasakyti garsiai, juos reikia išstumti iš savęs. Na ir po to, kada tapingą darai, pasakai, kad aš save myliu, nesvarbu, kokį darbą dirbu, nesvarbu, kaip aš jaučiuosi, aš save myliu ir priimu tokia, kokia esu. Ir tu žinai, kad tu esi fainas žmogus, nuostabus žmogus, kad tas darbas, tai yra tik tais laikinas, o gal ir nelaikinas, tu gali dirbti kiek tu nori, tai yra tavo reikalas, o ne kitų žmonių. Tai tapingas labai patinka, meditacija ne visiems padeda, kodėl, nes ne kiekvienas žmogus gali tą meditaciją daryti kiekvieną dieną. Kad ir kaip jie norėtų daryti kiekvieną dieną, blemba pamiršau, sako, ai vaikas verkia negaliu, 20 minučių kiekvieną dieną, 15 minučių kiekvieną dieną, kaip išsigandau, kažkaip man nesigauna, bet jeigu kalbėtumėm apie tapingą, 2-3 minutės, 5 minutės, netgi pati su savimi va taip va. Taip savo darau, jeigu mane vaikas vajas, o nervų groja vaikeliu, o aš sėdžiu gal kokiam nors, nu ką žinau, kaviniai su juo, arba kokiam restorane, ir vaikeliu jau jisai plieskia iš širdies, ką aš darau tapingą viduje, nieko niekam nesakau, nieko, tik tai žiūriu, va, jau taip mamiškai griežtai. Tai jisai supranta, nereikia man nei rėkti, nei šaukti, nu būna visko, aišku. Bet jo aš gerai pasižiūriu, tyliu, va tada jisai žino, kad jau mama verda kažką viduje, tai reikia užsičiaupti, nes bus negerai, kada grįšim namo. Tai jau žino, taip lietuviškai griežtai. Nereikia atsatskintis, nereikia nieko, bet aš viduje pati su savi pirmą tvarkausi. Prieš tai, kuomet tvarkausi su kitais. Lygiai taip pat pas tave yra. Tvarkykis pati su savimi, su savo emocijos, su savo energija, mylėk save, mylėk namus, mylėk savo rūbus. Nesvarbu, kokie jie būtų. Kai kurie drabužiai, pavyzdžiui, atrodo gal tokie paprastesni. Va, mano antrų rankų nusipirkau blemba, 2 svarai kainavo čia. Aš nešioju vaikelį išsijuosus, išsišiepus. Jeigu nebūčiau pasidažiusi, pasitempusi, išsimaudžiusi, plaukų išsiplovusi, gal tokia, aš gal jaučiausi kažkaip, ai, tie antrarūšiai tokie, antrarūšiai. Ne antrarūšiai. Nabagino drabužiai tokie. Gal ir jaučiausi savyje, kad aš, ai, tokie, jei namai būtų apkuisti, aš nepasidažius, nepasitempus, nešiočiau gal tokius antrų rankų drabužius, nabagino drabužius, jaučiausi tokia gal nelabai kaip ir vertinga, ne? Jaučiausi tokia, ai, kažkaip čia. Bet aš pasitempus, vaikelį pasiruošus, pasidažius, pasikvėpinus, namai yra sutvarkyti ir niekas man nieko negali pasakyti. Kad ir ateitų man nesvarbu. Prezidentas iš United States sakytų, Renata, tu nešioji rūbus iš nabagino, sakyčiau, labą dieną. Ačiū, žinau, faini, ane, spalva, tinka. Man atrodo yra taip, ne man atrodo, bet žinau, kad taip yra. Kada jautiesi gerai savyje, kadangi tu žinai, kad tu save myli, tu prisižiūri. Tu sveikiau bandai pavalgyti, pas tave namai yra sutvarkyti, pas tave emocijos daugiau mažiau yra subalansuotos. Tu vibruoji, spinduliuoji tokiu pozityvumu. Va tada žmogus yra fainiausias, tada jisai jaučiasi, kad žinai ką, aš galiu daryti tai, ką noriu. Nereikia man atsisakinėti niekam, atsiprašinėti, niekam pasakot, niekam sakyti, kaip aš jaučiuosi, kaip aš nesijaučiu. Tai nėra jų reikalas, aš suprantu, nes jeigu tu turi draugų būrį,
Gal vienas dirba kažką, antras, trečias, ketvirtas ir visi tokį daugiau mažiau prestižistesnį, prestižesnį, nepasakysiu, darbą, tai jie gal jaučiasi truputėlį aukščiau, bet kaip tu save vedi, kaip tu atrodai, kaip tu sėdi, kaip tu bendrauji, kaip tu apsirengus, yra labai svarbu. Ir apsirengimas, aš nesakau, kad dizainerių drabužiai, nes tikrai nereikia. Va, užsidėjai paprastą bliskutę iš antrų rankų, iš ubagino vaikelį jautiesi kaip žvaigždė. Man atrodo, tas yra labai svarbu. Matai labai daug gyvenime žmonių, ne? Man atrodo, nu, aš tai daug nematau, nes daug neišeinu. Bet aš prisimenu. Pavyzdžiui, Emiratų oro linijoje dirbdavau, tai skraidydavau su oro linijom. Ir aš atsimenu, mūsų labai gerų draugų dukra mirė. Ir jai buvo 9 metai, mes sulaukime tokių blogų žinių, bet man reikėjo skristi į Emiratų oro linijom. Negalėjau nes reikia 2 valandas prieš paskambinti, o man paskambino, kada aš jau ruošiausi į darbą. Vadinasi, kad jeigu būčiau paskambinus, tikrai būtų problemų buvę. Tai aš skridau. Ir kaip tik tais vienas vyras, atėjo prie į lėktuvą. Atėjo į lėktuvą, jisai prisėdo ir jisai paprašė vyno ir aš daviau vyno vaikelį biznio klasei ir jisai paklausė, koks čia vynas. Ir aš pasakiau, kad aš pasižiūrėjau, nes aš nežinau, man netas galvoj buvo, atsiprašau, bet Emirat, netas man buvo galvoj, ne vyno pavadinimas, man buvo gaila, kadangi mūsų draugo dukra mirė. Aš pasižiūrėjau ir po to sako jisai, man. Tu neatsimeni, kokį vyną tu man pili? Sakau, ne. Nesakiau, ne. So, I'm sorry, sakau, atsiprašau. Ir jisai taip pasižiūrėjo į mane nuo galvos iki kojų. Tai žinok, aš galiu pasakyti, tu dirbi stiordėse ar tu dirbi valytoje. Debilų, atsiprašant, negali išvengti. Svarbiausia, kaip tu save laikai. Svarbiausia, kaip tu atsakai. Tokiom dienom ir tokiais momentais aš bandau niekam nieko neatsakyti, nes aš bijau pasiūsti juos į vietą. Tai nėra gerai, nes prarasi darbą, ne? Nu, pasakysim kažką blogo tokiu metu, tai tikrai atleis iš pareigų, on darbo reikia, pinigų reikia. Ir galvoju, atsiprašant, vienas debilas neturi tavo gyvenimo sugadinta, ne? Tai reikia nuryti tą tokį, žinai, savo ego ir taip nusišypsot. Ir po to aš, žinoma, man buvo skaudu, aš pradėjau verkti, kadangi aš jaučiausi, kad gal kad aš esu nepilnavertė, kad jisai čia stovi su savo brangiais rūbais apsirengęs, o aš va čia nežinau nei vyno pavadinimo. Bet aš supratau po to, kad labai daug žmonių taip pat gyvena gyvenimus, kurie jie meluoja taip pat. Ir aš po to sužinojau, net visiškai nenorėdama sužinot, nesikištama į jo gyvenimą, bet vėliau, kuomet bendravome jau po maisto davimo Emiratų oro linijose, mums kažkas pasakė, kad tam žmogui jisai pirmą kartą skrenda biznio klase, kadangi jam šis bilietas yra pirktas iš savo įstaigos. Vadinasi, kad jisai tik vaidina, kad aš pirkau. Aha, jisai man sakė, aš pirkau tokį brangų bilietą, o tu net nežinai vyno pavadinimu. Matosi, aš galvojau tikrai blemba, nu. Šitiek pinigų sumokėjau, aš net nemoku gerų servizų duoti. Bet po to sužinojau, kad jisai melagis, jisai jam pirmą kartą skrenda, plus jam nupirkta šitas bilietas. Tai nereiškia, kad aš turiu su juo kitaip elgtis, tikrai ne. Aš elgiuosi su visais vienodais. Bet ką reiškia, kad žmonės labai dažnai meluoja, ateina su pinigais, ateina su brangiais drabužiais. Bet skolų milijonai, nesakau, kad visi, bet yra. Ateina ir vaidina, kad jie yra labai jau blemba dievų baimingi, o pletkavoja į širdies, o tikrai nėra geri žmonės, tikrai elgiasi su kitais, atsiprašau, kaip pasakiau, kaip šūdinai, bet vaidina dievų baimingus, eina į bažnyčią, nu nereikia būtinai į bažnyčią dievų baimingais būt, bet vaidina, atsisėdę, kad jau, ah, aš jau čia esu labai idealus, labai fainas, labai geras, labai nuostabus žmogus, bet už uždarų durų visiškai kitai bendrauju. Tai aš kada supratau, kada tas vyras taip pasielgė, kažkaip man buvo tas. Aš toksai atsikvėpimas lyg ir atsigavimas ir taip atsipeikėjimas, kad dauguma žmonių meluoja, ką jie turi. Jie meluoja. Ne visi, bet dauguma.
įdeda į Instagramą, į Facebooką, į YouTube'ą gyvenimus, kurie yra pagražinti, nes galvoja, kad tai yra prestižas. O tu valytoja, tu būk valytoja, nes tai nėra prestižas. O kodėlgi ne? Ačiū, kad jūs žiūrėjote. Aš jūs labai myliu. Ir iki.